Kostas Kubilinskas. Kiškio lūpos. Kiškutis pilkutis po krūmų tupėjo, gailė šarėlė per skruostą riedėjo. Nei vienas žvėrelis manęs nesibijo, šiandieną net pelės iš guolio išvijo. Nei pulti, nei gintis, oi varge vargelį, tai eisiu skandintis į gilų upelį. Ir striuoksi kiškutis per žalią girelę, nukoręs nosytę, nuleidęs galvelę. Ir kliūva kojelis, už viržių, už grūzdų, nevalgo kiškelis net kiškio kopūstų. Genys raibaplunksnis tupėdamas uokse, pakirdo, išgirdo, kiškutis atliuoksi. Iškišo galvutę, išgirdęs jo raudą, ir klausė: Kiškuti, ko raudi, ką skauda? Ir ašarą gailę nuo ūsų nušluostęs, kiškutis pilkutis pradėjo jam guostis. Ir lapė, ir vilkas, ir pempė kuoduota, ir šarkos vagilkos praeiti neduoda. Manęs jie nebijo, o aš jų bijausi. Va šuo pasivijo ir perdrėskė ausį. Visi mane gali nuskriausti, pravirkdyt. Lik sveikas, geneli, einu prisigirdyt. Na, ko tau skandintis, baily ilgaausi, na, ko tau graudintis, bijausi, bijausi. Nueisi, įlysi į krūmus prie kelio ir pats pabaidysi ten pulką avelių. Ir genio paklausęs, palikęs jį uokse, baikštus ilgaausis į krūmus nustriuoksi. Palaukė prie kelio, ramiai patupėjo, kol pulkas avelių prie krūmų atėjo. Kiškutis kad šoko, kaip vilkas iš dūmų, ėriukai būriukai nukūrė nuo krūmų. Minkštom letenėlėm katučių suplojęs, kiškutis pilkutis iš džiaugsmo kvatojas. Kad juokės, tai juokės, net lūpo jam skilo, ir linksmas laimingas nudūmė link šilo. Dėl to ir šiandieną jo lūpos praskilę, bet neina kiškutis skandintis į gylę.